plus jamais il m'a composté vakarų ranka. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šioje dainoje matysite kelis keistesnius, ne tiek įprastus akordus. Tai yra akordas EM, pasvirus brūkšnys ir G. Kas tai yra? Tai būtų kaip EM akordas, bet raidelė po pasviro brūkšnio rodo, kad yra pakeistas nestandartinis balsas. Šiuo atveju pridėta sol nata. Ant šeštos stygos trečiam skirsnį. Ir kadangi grojama arpedžio, šiuo atveju tik tai ją pačią užgaunamas bosas, trečia styga, antra ir pirma, tai aš galiu nespausti nei penktos stygos, nei ketvirtos, prispausti tik tą pakeistą bosą. Šeštą stygą trečiam skirsnį ir groju arpedžio. Toliau taip pat akordas, jūs žinote, B7. Šiuo atveju yra pasvirus brūkšnys ir fa dies. Tai vadinasi irgi pakeistas bosas. Prisimenate akordą F, pustonio aukščiau fa dies, reiškia bosas yra ant šeštos stygos antram skirsnį. Tai turėdamas B7 akordą, aš turėčiau piršto ne ant penktos stygos, o ant šeštos antram skirsnį. Taigi atrodo šiek tiek sudėtingai, bet groti nėra kažkas ypatingai ir paprasta. Taip pat sutiksite AM akordą, pasviras brūkšnys ir C. Vadinasi, aš pridedu bosą do natą ant penktos stygos trečiam skirsnį. AM akordas ir pridėtas bosas C. Labai gražus intro. Iš pradžių EM akordas, kadangi neužgaunu nei ketvirtos, nei penktos stygos, nieko galiu nespausti, ar pėčiu tik tai apačią, 1, 2, 3, 4. Dabar tas pats akordas su pakeistu bosu, tai pridedu tik bosą. Dabar B7 akordas, bet kadangi nenaudoju ketvirtos stygos, tai aš pakeičiu pirštus. Kadangi turėjau, pavyzdžiui, su antru pirštu spaudžiau tretuką, pavažiuoju, pridedu du dvietukus ant pirmos stygos ir ant trečios. Ir paprastas B7. Taigi esminiai 4 akordai šioje dainoje. 1, 2, 3, 4. Jeigu jūsų mažiukas pirštas labai neklauso, galite groti su pirmu pirštu. Aš pasirinkau antrą, nes labiau įprastas variantas B7 akordų man yra su 4 pirštais negu su 3. Bet tai yra tikrai nesvarbu, žiūrėkite kaip jums patogiau. Taigi akordai liktai ir sudėtingesni, bet grojasi labai paprastai. Paskui keli akordai yra paprastas arpedžio iš 4 ketvirtinių, reiškia 8 garsai C maj. Taip pat E7. Kada grojom E7, irgi užgaunu, kadangi pirmas 3 stygas, tai nei ketvirtos, nei penktos aš nespaudžiu. E7 toks pilnas akordas. Nespaudžiu, palieku tik tai ant trečios ir antros pirštus. Smulkiau kaip groti šią dainą pilnus stabus jūs rasite Patreon platformoje arba ras tie, kurie turi įsigiję knygą Grokime gitarą kartu, prisijungę prie su gitara platformos. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Thank you.
saulė mus palieka ir lyg vakaras žiūrė. Ir maty, kaip buvi klausis atsispindi ir lanka ir kai žemė groti gitarą. Nuoroda apačioje.